Labas visiems. Vienas žiūrovas mano pasiūlė kartu nuvažiuoti pažvejot su muselinė. Kodėlgi nesakau. Tai einam, pažiūrėsim, ar pavyks kažką pagauti. Visai įmanomų ir dviem va taip eit. Vis dar patarimas, pažiūrėjau, kaip dideli, pažiūrėjau, užmetimam, tai įsivaizduokit, kaip 9 tada apieškų. Iškeli viršų, kaip 6, va, ratukai. Va, ir tada tau neįsimata įsimata labai gražiai. Nu, gerokai seklesnė upė ir mažesnė. Po biškį mokinuosi mėtyti, tobulėjau, kas kiekviena žvejyba. Buvo ėmimas. Mačiau šapalas paėmė į burną. Čia gerai musė matosi. O vėl atakavo. Kai už tos muselės nematau, tada užmeti ir žiūriu į šniūro galą patį. Nes jisai plaukia su srove, plaukia. Ir jeigu tik pamatau, kad stoja, kertu. Reiškia, kažkas sustabdė arba kliūtis, arba jau žuvis paėmė į burną masalą. Paukštis. Bet čia gal kokios aukšlės. Padauža, jį net neapžioja. Ir palieka ramybėj šitą muselę, žiogelį. Nu, paukštį. Pirma žuvytė. Šapaliukas. Ačiū. Šapaliukas. Sprindžia. Geriau negu nieko, ne? Nu. O toks. Mažylis. Ant žiogelio. Pirma žuvis dienos. Tai visi čia tokie baksnoja, turbūt tokia pat dydžio, nedidelė. Nu va, nauja vieta. Uplinkų tiltas. Kas čia sakė, kad komentavo, kad atvažiuok į Jūknikus pažvejot ant širšės. A? Visai gili šitą vietą. Šapalų turėtų būti tikrai čia. Dabar ramus vakaras, gražu. Ukmergės tiltas. Kas čia gero įdomu. Čia Čia galima prabrysti kažkiek tai. Nesunkiai, matau. Čia su nimfo reiktų iš tikro. Tokios vietos upėtakių gali būti. Šapaliukas bus. Toks nedickas. Bet giliai į ryja. Agresyvus žodžiu. O tokia didžia. Miesto centre. Miesto centre irgi galima pagauti. Prieš pat žolės, kur išlindusios, sėdėjo ir atakavo. Tokias geras vietas visai. Čia dideli žolynai tokie. Man tokias patinka vietas. Šapalam irgi, manau, patinka. Žolė. Nu, dėl kabinimuose tai nepatinka. Reik stipriai netampyti, nes gali greit sulaužyti meškerę, kokią viršūnėlę ar kažką prigadinti. Geriau jau ramiai prieiti ir atkabinti. Dar va tokia akutė tarp žolių matau. Visai norėčiau pramesti. Man atrodo, kad tokiuose akutėse irgi patinka šapalam sėdėti ir laukti laimikę. Va, juk smūgis. Bet kažkas nedidelio. Čia dar gerai būtų pravesti pro krantą, va tą, ten tokia ramesnė užuolanka. Ten gali stovėti kažkas. Ai, bet iškart šniūras krenta į srovę ir iškart nuneša vabalą. Visiškai nepabūna vienoje vietoje. O-au. O-au. Kitam krante, kur tikrai neperbrisiu. į šaknį kažkokį kabinau. Ką reikia tempti šiegos, jeigu nutruks. Nu, aišku, nutruks. Važiuot pasiimt kažkaip iš kitos pusės. Puliukšt liko. Širšė kabėt liko. Įdomu, kurioje vietoj nutruko. Oi, gerai, pavadėlis. Toks mikro žiedelis ant galo ir pavadėlis tada uždėtas dar. Nu, širšė. Teks važiuot tajas pasiimti. Nu, aš jau kitoj pusėj. Mano širšė. Pasiemu širšę. Galau giliau bus, čia sunku prieit, bet nieko čia sunkaus. Ant žiogelio. Nereiktų traukti dar vieną masalą. Nuo medžio atkabinėti. Ne, nieko čia nėra, tuščia. Laikas krauti šmutkės namo. Šiaip tai negerai, kai vėjas trukdo labai užmetimui. Kai vėja nėra, tai taip gražiai kažkaip užmetė, atrodo visai. O. Šaka nulūžo. Gerai, kad negalvon. Gali ir pritrenkt. Turiu kažką. Šapaliuką. Tik užmečiau. Net sekundės neišbuvo ant vandens. Šita širšė. Puolė, iškart atakavo. Tai kaip staigiai kirst reikia. Numečiu, pamatau, kad blogai, iškart vėl permest, aš žiūriu jau. Permest darau jau žuvis pasikabinus. Matau kelis šapalus. Vienas jau atakavo, bet nepakirtau. Va, atakavo. Yra. Tarp žolių visai. O toks plėšikas. Kokia burna didelė. Čia tokia vapsva, jam tai čia juokas paimti. Ir mačiau, taip gražiai pakyla iš apačios. Pakyla, čiūš. Paėmė. Nu, tokie vaizdai užbūrė. Kai matai žuvį link muselės plaukiantį. Smagu. Aha. Šiandien sekasi. Dar vienas šapaliukas. Toks masalas, toks šapaliukas. Dar vienas. Smaližis. Smaližis. O jam burnoj dėlė. Geras. Toks nedidukus. Kaip ir visi kažkaip, tai didelių nelabai čia man išeina pagauti. Dar nemoku tyliai prieiti matyti. Dar pastebėjau, šapalai atakuoja, labai mėgsta, tik įkritusi. Masalą iš karto atakuoja. Atrodo taip, gal ne kiek tas masalas jiem, nei ten gal kokias spalvos, nei forma, bet iš smalsumo labiau. Atrodo, iškart plaukia ir čiumpa. Smalsumo vedini. Bet mačiau ir taip, kad irgi ir priplaukė. Iš apačios žiūri, žiūri ir neima. Va tą karpabalį imitaciją. Gal jau praėjo karpabaliai ir jau įtartinai kažkaip žiūri. Jeigu jau mažiukam nelabai tinka, tai dideliem dar labiau, manau. Atsargesni dar daugiau. Tai iš vis turėtų neimti tada. Jau reikia kažkaip, jau tada jau įvairovės reikia. Jau paragauja. Jeigu nepakirti iš pirmo karto, tas jau turbūt nebekimba jau. Jau prisibijo. Arba jau kitas tik tai kips, arba nei vienas. Jeigu tik tai vėjas, tai prieš vėją man beveik neįmanoma užmesti. Visą valą atgal neša. Tada jau tik tai pavėjui eiti reikia. Nevėjuotas dienas, museliniai, arba jau pavėjui eiti tada ir nekreipdėmėsi į vėją. Pavėjui tai dar padeda užmesti, dar toliau galima. Nu tokia. Gražaus šventosios šlaitą atsisveikinsiu. Pasigaudžiu aš čia. 3 čia žūklės buvo, ar kiek? 3, 4. 3, man atrodo. Pasigavo šapaliokų. Nebaisi, bet sakau, į žūklę po 1, 2 pagauni. Tai taip, kad nėra ką rodyti labai. O va, 3 žūklės susidės, tai dar kažkas tai gausis. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Tokius pamuseliavimus mano ir iki sekančio video. Iki.